Marcelijus Martinaitis. Kukučio kelionė žemaičių plentu. Važiuoja kukutis ir kalba. Kaip Lietuva panaši į Lietuvą. Beržai ir beržai panašus į beržus. O dangus visada toks lietuviškas. Visai kaip dangus virš Lietuvos. Ir iš kur Lietuva ima visą tą panašumą į Lietuvą? Ką pagalvoja ir atsimini? Vis panašu į Lietuvą. Kukutis, ieškodamas to panašumo, leidžia pro tarpirščius grūdus, trupina grumstą, apžiūri perskeltą akmenį, kurioj vietoj slypi tasai panašumas visos Lietuvos į Lietuvą. Ir niekas neįstengia panaikinti to panašumo, nesvarbu, kokie kerai be praeitų, išlieka dangus panašus į Lietuvą. Nesvarbu, kur be iškeliautum, viskas, ką pagalvoji, bus panašu į Lietuvą. Į dangų, į grūdus, byrančius pro pirštus, į runkelių laukus, gėlėtus nuo moterų.